Europos vyrų krepšinio čempionatas Lietuvoje artėja. Mes ieškome Viesa krepšinio reporterio, kuriam įteiksime auksinį bilietą. Pirmieji dalyviai jau atsiuntė savo nufilmuotus reportažus. Konkurencija auga, dėl to nepramiegok išskirtinės galimybės tapti tautos balsų ir akimis krepšinio čempionate. Daugiau informacijos internete, o mes susitinkame Viesa krepšinio reporterio atrankos laidose. Jau nuo šio penktadienio per TV6. Projektui gaivos suteikia Mentos.